Veiksmažodis duoti. Veiksmažodis duoti. Duoti, duoda, davė. Duoti, duoda, davė. That business gives much income. Tas verslas duoda daug pajamų. Tas verslas duoda daug pajamų. Paduoti, paduoda, padavė. Paduoti, paduoda, padavė. Maybe you can hand sugar. Gal galite paduoti cukraus? Gal galite paduoti cukraus? Padavėjas, padavėja. Padavėjas, padavėja. Where did the waitress disappear? Kur dingo padavėja? Kur dingo padavėja? Parduoti, parduoda, pardavė. Parduoti, parduoda, pardavė. Pardavėjas, pardavėja. Pardavėjas, pardavėja. Parduotuvė. Parduotuvė. Pardavimai. Pardavimai. Išparduoti, išparduoda, išpardavė. Išparduoti, išparduoda, išpardavė. Perparduoti, perparduoda, perpardavė. Perparduoti, perparduoda, perpardavė. Užduoti, užduoda, uždavė. Užduoti, užduoda, uždavė. Užduotis. Užduotis. Uždavinys. Uždavinys.